Taigi sveiki sugrįžę prie pavojingo stalo žaidimo 2. Ir mes vėl esam prie šito labai nešvaraus tualeto. Ir pirmą kartą, kai šitą žaidimą filmavau, žaidimas buvo labai, labai naujas. O dabar, kiek žinau, išleido labai daug atnaujinimų. Ir man rodos, yra gerokai daugiau daiktų. O, sveikas. Pasirašyk. EDVIS. Būsim tiesiog Edvis. Ir turim vieną tikrą kulką, dvi netikras. Ir taip, kas nematėt pirmos dalies, tas video dabar yra tame kamputyje. Bet iš esmės, mes norim tiesiog išgyventi. Tai didesnė tikimybė, kad bus tuščia kulka, tai aš šausiu į save tikriausiai. Jep, dabar yra 50-50. Ir vėl mano eilė, kadangi aš šoviau save. Surizikuosiu. Jeigu kitai šaus... Jep, liko tik tuščia. Nu ir ponas, jisai žinoma šausi save, kadangi liko tuščia. Aš vis dar pamenu, kaip žais. Gerai, 3 tikros kulkos, 2 ne. Tai kadangi statistiškai daugiau yra tikrų, aš pasirinksiu dealerį. O dabar blogai. Kadangi aš jį iššoviau, ir neiššoviau bus jo eilė. Labai didelis šansas, kad dabar... Sveiki sugrįžę, turiu vieną gyvybę. Dabar mano eilė, gerai. Vėl bandau šauti jį. Aš laimėjau šitą raundą. Antras raundas. Ir dabar atsiranda daiktai. Va, po 2 daiktus. Ir žiūrim, ar gausim kažką naujo. Kol kas antrankiai ir gyvybės. Okei. Okay. Ir 4 gyvybės. Viena kulka tikra, viena ne. Gerai. Tai realistiškai man užtenka jį surakint. Ir kadangi jis surakintas, dabar gausiu šį šau 2 kartus. Net jeigu neišaus dabar... Visgi iššovė. Bet net jeigu būtų neiššovė, būčiau gavęs antrą kartą šaut. Tai dabar žinau, kad yra tuščia, tai galiu ant savęs panaudoti, kadangi kodėlgi ne. Antrankiai nusiemė, raundas baigėsi, gaunam naujų daiktų. Gerai, turim skardinę, galim išimt kulką. Dvi tikros kulkos, dvi ne, gerai. Realiai vieną kulką galim išimt. Jeigu čia bus netikra kulka, čia buvo netikra, gerai. Tai dabar yra 2 tikros, didesnė tikimybė, kad iššaus. Iššaus? Jep. Ir žinoma, jisai gydosi. Ir dar 2 kartus gydosi. Jis jau turi 4 gyvybės. Ir jisai žiūri, kas yra viduj. Aha. Ir jisai išims kulką. Tikriausiai čia buvo tuščia. Jep. Reiškia, kita kulka iššaus į mane. Be abejo. Dabar aš pralošinėjau. Nieko hebra, greit atsilošim. Viskas bus gerai. 3 tikros, 2 ne. Tai pirmiausia, pasigydom. Tai pirmą kulką galim... Pažiūrėt, kas yra viduj. Ir čia yra, netikra. Tai panaudosim ant savęs. Antra kulka statistiškai bus tikra, man rodos. Galim bandyti. Jep. Dabar jis mane žinoma surakino ir dar pasigydė. Ir dar jisai save šauna. Čia buvo tuščia kulka. Pamiršau, kiek buvo tuščių kulkų. Jis vėl save šauna. Nu va. Ir aš surakintas. Reiškia vėl jo eilė. Prašau, šauki save vėl. Ne, man atrodo, čia bus tikra. Vėl sugrįžom. Gerai. Ir raundas baigėsi, pasirodo. Tai dabar turim peilį ir turim vėl antrankius. 3 tikros, 3 ne. Tai pirmiausia, mes jį surakinsim. Jeigu iššaus, būtų labai gerai. O, labai gerai. Jam liko 2 gyvybės ir vėl mano eilė. Tai dabar taip pažiūrim, kas vidu. Jeigu čia tikra kulka, aš jau laimėjau. Čia tikra kulka, hebra. Nupjausim dabar galą. Ir tai reiškia, kad darysim 2 žalos, o jam 2 gyvybės. Kitaip tariant, su šitu šūviu. Aš laimėjau. Paskutinis raundas. Ir dabar raundas be atgyjimo. Kitas, kuris praloš savo gyvybę šitam žaidime. Ir mano daiktai buvo pašalinti. 4 daiktai. Gerai, skardinė, gyvybės, peilis ir vėl gyvybės. Padidinamo stiklo nėra šį kartą. Ir turim po 4 gyvybės ir 2 neaiškias gyvybės. Viena tikra, 2 ne. Nu gerai. Tai statistiškai aš turiu didesnį tikimybę. Hebra, reiškia, liko 2 tuščios kulkos. Ir kodėl tu išimi kulką, jeigu liko 2 tuščios? Jis be reikalo panaudojo savo gėrimą. Gerai, turim gėrimas, peilis, antrankiai ir gėrimas. 4 tikros, 4 ne. Tai pirmiausia, atsigydysim. Dabar aš jį surakinsiu. Ir aš nupjausiu ginklo galą, rizikuosiu. Žiūrėsim, ar čia iš tiesų bus tikra kulka. Neturiu padidinamo stiklo, čia yra mano spėjimas. Ne, čia tuščia kulka buvo. Bet jis yra surakintas, reiškia, turiu dar vieną šansą. Nupjausiu dar kartą. Prašau, išauk, prašau, išauk. Oh my gosh. Reiškia, liko 4 tikros kulkos ir 2 ne. Ir jis ką tik dar ištraukė vieną netikrą kulką. Reiškia, liko tik 4 kulkos tikros.
Čia buvo viena tikros iš eilės. Rimtai. Ir žinoma, šausi mane. Tai aš pasigydysiu. Ir kita kulka yra tikra, tai šausiu. Bet jis irgi turi gyvybių. Ir žinoma, iškart gydosi. Ir aš prarasiu gyvybę. Jep. Bet bent jau užsibaigė kulkos. Reiškia, vėl gaunam daiktus rinktis. Gyvybės, gyvybės, peilis. Trys tikros, dvi ne. Žinau ką, aš panaudosiu šitus. Panaudosiu šitus, kad išim kulkas. Ir čia buvo tikra. Tai dvi tikros, dvi ne kulkas. Dvi tikros, viena netikra. O! Išėjo netikra, reiškia liko tik dvi tikros. Tai dabar aš jį surakinsiu, nupjausiu ginklo galą ir padarysim iš karto dvigubai žalos pirmu šūviu. Dabar pasigydysiu, kadangi man gyvybės vienos trūksta. Ir paskutinė kulka yra tikra, tai aš 100% iššausiu į jį. Jep, ir čia buvo paskutinė kulka, reiškia baigėsi raundas ir vėl bus mano eilė. Nu ką dabar turim, stiklas. Gyvybės, antrankiai, stiklas. Gerai, pagaliau stiklai. Keturios tikros, dvi ne. Manau, pirmiausia, pažiūrim. Kas čia yra per kulka? Čia yra netikra kulka. Tai iškart galiu į save šaut. Toliau aš jį surakinsiu. Statistiškai toliau bus tikra. Tikiuosi, kad iššaus. Jep. Ir jis pasiekė savo paskutinės neaiškės gyvybės. Ar tu pasiruošęs? Jo gyvybės yra nukirptos. Reiškia, kitas šūvis laimė? Tai verta, Hebra, manau, patikrint, kas čia yra per kulka. Čia yra tikra kulka. Ar aš ką tik laimėjau jau antrą kartą prieš jį? Jep. Jep, Hebra, aš laimėjau. Ir ateina mano lagaminas su pinigais, žinoma. Antrą kartą jau. Gavom 67140. Ir žiūrėkit, ūlygas pasikeitė. Ką mes čia turim dabar per kompą? Ai, čia rodo informaciją, kiek aš esu iš viso šūvį šovęs ir kiek esu uždirbęs. Bet gerai, kompą galim išjungt. Ir dabar mirksi tabletės. Tai jeigu dabar ant jų paspausiu, man rodos pateksim į sunkesnę žaidimo versiją. Ir žiūrėkit, čia kad žmogus dingo. Čia žmogus būdavo. Būtent šitoj vietoj. Nu bet bandom dar kartelį, sunkesnę žaidimo versiją. Žinoma, vėl būsim Edvis. Ir šį kartą visi raundai yra mirtini raundai. Mes negalim visiškai praloš nei vieno raundo ir gaunam kažką naujo gavau. Vėl kažką naujo gavau. Gerai, turim po 3 gyvybės ir 3 tikros kulkos, 3 ne. Kas yra čia? Telefonas su paslaptingu balsu, kuris pasakys ateitį. Ir dar turim kažką apvertėjas. Apverčia poliariškumą. Ir aš pamiršau, kokios kulkos buvo. Nu, telefonas, pasakyk man ateitį, man reik žinot. Ketvirta kulka yra tikra kulka. Ketvirta labai toli, bet ačiū už tai. Pirmą, nežinau, išmesim. Pirma buvo tikra, wow. Antrą galim panaudot ant savęs, gal. O, gerai, antrą panaudojau ant savęs. Trečią panaudosim ant tavęs. Tikiuosi, o ne. Man telefonas pasakė, kad ketvirta kulka yra tikra. Aš žinau, kad čia tikra kulka. Ir žinoma, ta kulka ateina pas... Sveiki sugrįžę. Gerai, nenumerėm. Tik sąmonę praradom, turim dvi gyvybės. Ir aš pamiršau, kiek kulkų vėl buvo. Aš nebeatsimenu, čia gali būti, kad... Žinoma, kad čia tuščia. Žinoma, kad čia tuščia. Be abejo. Ir dabar mane vėl nušaus. Viena gyvybė. Okay, raundas baigėsi. Ką dabar gausim? Gėrimas, telefonas, antrankiai. Trys tikros, keturios ne. Trys tikros, keturios ne. Edve, atsimink. Pirmiausia, pasigydysim. Ir telefonas, pasakyk man dabar, kas bus. Ketvirta yra tuščia. Pirmos galima atsikratyt. Čia buvo tikra kulka. Dėsiu jam antrankius. Reiškia, liko tik dvi tikros kulkos. Tai yra labai didelė tikimybė, kad... O, tai dabar palaukit, didelė tikimybė, kad bus tuščia, čia dabar yra trečia kulka. Neišovė gerai, bet ketvirta sakė, man rodos, kad yra tuščia, tai dabar jeigu aš ją apsuksiu, čia bus tikra kulka, man rodos. Jep, telefonas šį kartą padėjo. Tai dabar liko iš tiesų tik viena tikra kulka. Ir jisai apsuks netikrą kulką į tikrą, žinoma, viena gyvybė. Ir aš tik turiu bandyt, turi iššaut šitą kulką. Gerai, antras raundas. Gaunam vėl dėžutės, apsuka šitą telefonas. Tik du daiktus gavom. Po dvi gyvybės šį kartą. Okei, trys tikros, keturios ne. Nu, telefonas padėk. Antra kulka yra tikra kulka. Okei. Bandom, rizikuojam. Jeigu pirma tuščia būtų žiauriai, kaip gerai. O, kaip gerai. Bet jis turi gyvybių, va tas man labai nepatinka. Šaunam. Reiškia, liko dvi tikros ir trys ne. Okei, liko viena tikra ir... Dvi ne, viena tikra ir viena netikra. Liko viena tikra.
Ne, palaukit, apsiskaičiavau. Reiškia, paskutinė yra tikra. Aš vis pasimetu šitose skaičiuose, bet jie paskutinė buvo tikrai tikra. Ir raundas baigėsi. Ką dabar turim? Vaistus. Ir du padidinamos stiklus. Labai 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 gerai. Hebra, man ros, ką tik šitą laimėjau. Patikrinsim. Ir jeigu tikra šausiu, aš laimėjau. Jeigu netikra, apversiu ir šausiu ir aš laimėjau. Ir viso gero, ponas. Jep, trečias raundas. Ir vėl daiktus pašalina gerai. Finalinis raundas. Kiek gausim dabar daiktų? Gėrimas, apvertėjas, du daiktus. Ir turim vėl po dvi gyvybės tik tai. Dvi tikros, dvi ne. Jis turi gyvybių. Na, pirmą reikia pašalinti. Ir pirma buvo netikra. Reiškia, statistiškai kita gali šaut. Bandom šaut, nes liko dvi tikros ir viena netikra. Liko tik dvi tikros, aš ką tik pralošiau man. Oh my gosh. Dabar man ros pralošiau. Nu, jis neturi peilio, tai... Bet vis tiek. Gerai, viena gyvybė. Paskutinė kulka irgi tikra, aš jį irgi paliksiu su viena gyvybė, kad būtų sąžiningiem. Ir raundas baigėsi, mes abu turim po vieną gyvybę, jeigu aš gaunu stiklą. Aš gavau stiklą. Hebra, čia labai gerai, viena tikra, dvi ne. Ir mano eilė. Pirmiausia, pasižiūrim. Čia yra netikra, bet jis turi tik vieną gyvybę. Ir aš galiu apvers šitą kulką. Hebra, aš ką tik laimėjau trečią raundą prieš jį, man rodos. Jep. Jep. Įveikiau dvigubai arba nieko. Nebent čia bus dar koks finalinis raundas. Au, čia skaičiukai kyla. Dvigubai arba nieko? Au, palaukit. Čia tik dabar prasideda dvigubai arba nieko. Vėl pirmas raundas. Okei, okei, va kaip čia veikia. Po keturias gyvybės. Trys tikros, keturios ne. Tai pirmiausia telefoną naudosim tikriausiai. Antra kulka yra tuščia. Žinot ką, hebra, aš jį surakinsiu, manau, pirmiausia. Ir bandau iškart šauti jį. Žinau, kad antra kulka yra tuščia, bet nežinau ar... Pirma. Gerai, pirma iš tiesų iššovė. Antrą galiu šauti į save. Dar vieną kulką galiu išimt. Ir čia buvo tikra kulka. Mm. Ir aš dar gal pavoksiu kažką iš jo, manau. Galbūt jo vaistus pavoksiu. Nors man jų visiškai nereikia, bet jis gali duoti dvi gyvybės. O, tiesiog aš praradau gyvybę ką tik. Wow, ačiū tau už tai. Bet galiu atsigražint. Šaunu į tave gal? Nežinau realiai, aš jį pamiršau jau. O, čia buvo tuščia. Gerai, jis nupjauna ginklo galą. Ir aš dvigubai gyvybių praradau. Aš nebeatsimenu, kas buvo, tai rinksiuos jį. Kadangi bent jau gaunam naujus daiktus, bent jau tiek. Trys tikros, trys ne. Pirmiausia, aš pavoksiu jo gyvybės vėl. Paspausim tau gyvybių, labai gerai. Tikiuos šį kartą suveiks. Aha! Tai dabar pabandysiu savo. Ir jeigu mano vaistai nesuveiks ir aš vėl... Aš pralošiau! Hebra, čia buvo dvigubai arba nieko. Aš laimėjau pirmą raundą ir pralošiau dvigubai arba nieko. Bet jeigu norėtume trečios dalies, tai būtinai paspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar tu nesate padarę, bet žinokit, Hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.